Sveiki visi, su jumis aš Gabija ir šiandien darau naują video ir tai bus mano spalio mėgstamiausias. Ir aš sugalvojau kiekvieną mėnesį padaryti po savo vienus mėgstamiausius. Tai bus trumpi video, kuriuos aš aptarsiu to mėnesio mėgstamiausius ir nieko nelaukdami galim pradėti. Tai šitas švarkas, aš jį nešioju kiekvieną dieną, beveik aš jį galiu užsimesti ant maikės, galiu užsimesti ant megztinio, atrodo žiauriai gerai su viskuo, jis tinka viskam, su juo yra gana šilta, jis yra man per didelis, šiek tiek paplėštas, mėlynas, šitas švarkas yra mano gelbėtojas viskame. Šitas eyelineris, jis yra iš NYXo ir aš jį gavau. Kai gavau pakvietimą, nes visi, kas vyko į NYXo renginį, gavo pakvietimas, tai buvo tiesiog toks lapelis ir jame buvo šitas eyelineris. Ir iš pradžio aš tiesiog galvojau, kad nelabai man patiks. Visi tiesiog tokio tipo eyelineriai man nelabai patinka, nes jie labai greit išsinaudoja ir po kiek laiko nebepešia. Bet su šituo eyelineriu yra labai lengva brėžtis strėlytes. Ir jeigu jūs tik pradėjot brėžtis eyelinerį, jį nusibrėžti yra žiauriai sunku. Ir aš buvau labai senai brėžusi savo eyelinerį, todėl man jis labai praverčia, nes esu užsimiršus. Tai yra Book Vazelinas, jis yra paprastas, classy, paprastas mėlynas, bet man jis, nežinau kodėl jis man yra pats geriausias, nes visi kiti man jie nieko nepadeda. Žiemą ir rudenį mano lūpos būna žiauriai suskirtusios ir man jis labai skauda ir kitiem tokių problemų nebūna, bet mano lūpos visą laiką suskirdusios. Aš be jo negaliu išeiti iš namų ir jis yra mano gelbėtojas žiemą, rudenį, pavasarį, vasarą, bet kada. Ir dabar jisai jau, dabar yra naujas, nusipirktas, tokių esu sunaudojus gal 4, jeigu ne daugiau. Galima tiesiog priskirti adialai. Kodėl jie yra mano mėgstamiausi? Tai yra vienas, aš gavau iš dresslily.com, visus paliksiu apačioj, bet tiesiog, kodėl jis yra mano mėgstamiausias, nes dabar buvo madoj ir kas seka Instagram'e trendus tikrai žino, tai yra tokia undinės uodega, čia va įkišiu savo kojas, į va šitą ir čia turiu uodegą ir tai yra žiauriai smagus dalykas ir iš tikrųjų su šituo yra žiauriai šilta ir dar jisai yra toksai helovyniškas, kaip mato, jisai puikiai tinka rudenį ir helovynui, nes čia yra moliūgai ir vaiduokliukai. Ir aš turiu dar tokius du, vienas iš jų yra žalias ir kitas iš jų yra mėlynas. Ir vienas iš jų yra mano mamos, kitas yra mano, o kitas yra šiaip. Ir aš žinau, kur aš būsiu per helovyną, tai aš būsiu šitam adiale. American Horror Story. Jeigu nesat žiūrėję šito serialo, kur jūs gyvenat, aš įsimylėjau dar būdama, man atrodo, 12 metų, kai pro užmerktas akį žiūrėjau jį, nes labai bijojau, bet dabar išeina jau 6 sezonas, jau išėjo tiksliau. Ir jis yra geras, aišku, nepalyginsi jo su pirmais sezonais, kuriuos aš įsimylėjau nuo pat pirmų serijų. Prie šito reikia priprasti ir iš pradžių jis manęs taip stipriai neįtraukė, bet kuo daugiau aš jį žiūriu, tuo daugiau jis mane įtraukė. Ir šitą serialą aš esu mačius gal 2 kartus ir kiekvieną kartą galėčiau vėl žiūrėti ir žiūrėti, kai neturiu ką žiūrėti, nes jis yra mano visų laikų mėgstamiausias. Mano ruduo be American Horror Story ir be adialo šito tiesiog nebūtų ruduo. Žalia arbata. Kodėl nusprendžiau traukti žalią arbatą? Tai todėl, kad žiūrėdama American Horror Story ir gulėdama tokiuose adialuose arba undinių adialuose, aš visą laiką geriu žalią arbatą. Ir kai būdavau mažesnė, aš niekad nemėgdavau žalios arbatos, jinai man tiesiog būdavo neskani ir aš visą laiką gerdavau vaisinę kokią nors arba ten kokių nors aviečių ar vyšnių. Ne, bet dabar būtent žalia arbata ir mano žalia arbata yra su citrinom. Aš ją tiesiog pirkau arbatų parduotuviai, ne pakeliuose, o užpilama. Ir šiaip visokia žalia arbata yra mano pati mėgstamiausia. Ir taip atsitiko nesenai, tik šį rudenį. Ir dabar kitokios arbatos aš niekada nebegeriu. Ta prasme, pamenu pirmą kartą Daniel Wellington laikrodžius aš pamačiau pas
man atrodo, Judita, jeigu jos toks vardas, ir jau tada labai norėjau Daniel Wellington laikrodžiai, bet jie yra labai brangus. Jūs galite panaudoti kodą GABI ir su tuo kodu jums bus 15% nuolaida. Žinau, kad tai yra labai maža nuolaida, nes šitie laikrodžiai yra tikrai brangus ir aš pati galvojau, kad niekada nepirksiu tokio brangaus laikrodžio. Tiek kokybė, tiek viskas, tiek visi užrašai, tiek visi paauksamai, tiek visi inicialai yra labai gražu ir man gražiausias aksesuaras viskame, tiesiog apyrankėse, pakabukuose yra laikrodis, būtent toks laikrodis. Ir kodėl būtent toks, nes jis yra paprastas juodas ir šitas visas yra rose gold. Ir jis tinka prie visko, aš jį galiu užsidėti prie puošnios suknelės, prie tokio didžiulio švarko. Tai yra dalykas, kurį aš dievinu visą šitą rudenį, nes vasaros pabaigoje pradėjau bendrauti šiek tiek su kitais žmonėm ir tie kiti žmonės klausėsi grupės The Neighborhood. Ir kas nežino šitos grupės, dabar sustokit, sustabdykit šitą video ir nueikit paklausykit jų dainų. Nes darydama namų darbus aš klausaus The Neighborhood, sportuodama aš klausaus The Neighborhood, eidama į mokyklą aš klausaus The Neighborhood ir netgi būdama duše aš klausaus The Neighborhood. Nes tai yra grupė, kurią aš įsimylėjau iš pirmo garso, nežinau, galima tai pasakyti, tikiuosi. Ir nepamirškit paspausti patinka, komentuoti ir prenumeruoti. Ačiū jums, kad žiūrit mane. Su jumis buvo aš, Gabija.